Taigi, susirinkome į super bulių razboras. Tiesiai visus. Kas čia vidury buvo? Aš. Važiuok tiesiai. Susitrenks. Tiesiai važiuokit ir viskas. Mano mašina suko labai. Pati to suko. Ar dušo to atskrit? Pažiūrėk, kaip aš driftinsiu iš jūsų. Žemės. Davai, sustokit čia. Idėja su šalia kartu. Nu, viens prie... milimetrai. Eina šiek. Greičiau varink. Ir pačiai palių viršų. Aš aklas čiuvakas būliu kautynėse. Nu, visi daužykit aklą. Važiūrė. Ir nepataikot į aklą, jūs gėdos turėjai. Šia su mindė prie pat važiuoti. Tai reikia sušnešiok dalyką. Eina, šis žiūrėk, kaip gerai varom, bet ten tas pačias vietas. Aš prisijungsiu prie jūs. Nuosą turėk. Kaip tai mane nepataikė? Turiu nuosą. Oi, kto? Kas yra? Vidas prisijungia, karočia. Kas yra? Karočia, supūsiu. Nu, Arniuša, turėk bėdą. Na! Dvigubas, karočia. Double hit. Nuskyniu. Tuoj aš tą aklą. Išgelbė aklą. A, kas čia vyksta, aš nieko nesuprantu. Kaidį pareik čia. Kaidį pareik čia. Davai visi padriftinam. Kas čia? Sutraiškiau, ką dar čia. Na! Pažiūrėk! Na, gudžiai, palikit ramybę, bada! Bum! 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 Žiūrėk, iškilo! Aš išskrido. Aš! Čia sakau, ne mašina, raketa, bada. Kas liest, man tai pareikia. Au, taip stipriai, kad net prisiliest apartą. Žiūrėjau, klinkau. Te, sustojam. Skraido. O. Sauga. Au. Man tas užgeso. Kurki šūdė. Driftinį žiūrėjau, be ratų. Vydai, varį, varį, varį. Čia tas karas tik tai geriau. Kas jums yra? Skraidė. Oi, tu šiek tiek nuslydo. Pažiūrėk, bus pirmo. Auž, aina šiek. Ant stogo, ką? Toliau važiuok. Žiūrėk, dabar nosą pilną. Šiaip. Ouuu. Susiplojau. Žiūrėk, tiesiai paimi, važiuoji. Ir išskrindu. Ne, tiesiai, kai važiuoji, tai trenkės įsiai. Žiūrėk, skrindu aš. Ouuu. Vyta ore užkabinu ir sutašim. Telikas. Ouuu. Kai smūgis. Aaaa! Vežasi! Tu man, man tą gražią. Šiais pusės pusės. Šiais pusės. Pas tavi irgi baras? Jo, ką tik gavau. O šitas man pulkas ant baro baigė. Aš jis alkašė.
Самурай Ковас. Я! Сейчас, подождите, сейчас скажи, сколько.